Besiruošiant didžiosioms metų šventėms, specialistai kviečia susimąstyti, kaip galime švęsti ne tik linksmai, tačiau ir tvariai, kad būtų padaroma kuo mažiau žalos aplinkai ir gamtai. Panevėžio miesto infrastruktūros skyriaus specialistė sako, kad geriausia naudoti turimą dirbtinę eglutę iš plastiko, panaudojant ją metai iš metų. Tačiau norint pakeisti naują, svarbu išvežti į didžiagabaričių atliekų surinkimo aikštelę. Anot specialistės, tinkamos ir kirstos eglės bei vazonuose. Jeigu jau turime eglę, tai ją galima puošti keletą metų. Eglutės, kurias pardavinėja kirstas, šiaip jos yra auginamos specialiai kalėdom, kaip atskira monokultūra, tai tiesiog žala didelė gamtai nėra padaroma, nes yra specialios plantacijos ir tos eglės yra auginamos. Šiaip aišku, dauguma gyventojų nori rinktis gyva eglė, kurią paskui gali pasisodinti savo sklype, tai irgi yra labai labai geras variantas, tik tai yra labai svarbu, kad ta eglutė, jinai kuo mažiau būtų šiltoj patalpoj, nes jinai paskui pradeda vegetuoti ir pasodinus lauke jinai nebeprigyja. Tai per šventes galima gyva eglė vazone turėti, pasipuošti, pasidžiaugti, bet po to labai svarbu ją išnešti į lauką. Visgi norint švęsti šventes tvariai, galima atsigręžti į protėvių tradicijas. Etnologė Lina Vilienė sako, kad prieš adventinį laikotarpį protėviai atnaujindavo šiaudinių sodą, jį kabindavo virš stalo, namus puošdavo karpiniais. Prieš būtent tą adventinį laikotarpį atnaujindavo sodą. Nes kaip mes žinome, tai gryčioje, krikštasolioje, virš stalo, kur susirinkdavo visa šeima valgyti pietus, vakarienę ar pusryčius, lygiai taip pat ir kūčių vakarienį susirinkdavo, kabėdavo sodas. Dažniausiai sodą gaudavo jaunoji per vestuves, tai va tą sodą reikdavo atnaujinti. Galbūt kažkas sulūžė, o galbūt jau jisai paseno ir reikdavo naują padaryti. Tai va tas laikotarpis adventinis, kai merginos atnaujindavo sodą. O mūsų protėviai labai mėgo puošti namus būtent karpytomis popierinėmis servetėlėmis. Ir tos servetėlės, jos tiesiog karpydavo karpiniai, ir puošdavo įvairiausios, puošdavo indaujos lentynas, į visas lentynas, taip pat tos tie karpiniai būdavo ir kaip užuolaidos, kaip užuolaidėlės, juk labai vėlai atsirado tos užuolaidos, kurias mes matome ir šiomis dienomis, o būtent iškarpytos karpiniai buvo puošiami langai. Anot etnologės, kaip ir namus, taip ir eglutes lietuviai puošdavo savo rankų darbo dirbiniais. Lietuviai irgi puošdavo savo rankomis gamintais dirbiniais. Ypatingai panaudodavo detales būtent šiaudinio sodo. Nedidelės detales, reketukus, įvairiausių formų, suverdavo iš šiaudų ir va taip eglutę papuošdavo, net ir girlandas padarydavo, saldainių popieriukais. Jeigu saldainių neturėdavo, nes tikrai būdavo per brangu, saldainių popieriukais puošdavo, obuoliais, riešutais ir šiandien mes lygiai taip pat galime tai papuošti. Etnologė sako, kad vaikams dovanas dažniausiai atnešdavo kalėdų bobutės. Anot Linos Vilienės, dovanas su didelė meile gamindavo moterys. Posakis buvo, kad dovanas atnešė kalėdų bobutė. Nu, o kas ta kalėdų bobutė, mes puikiai žinome, kad tai yra mūsų mama, močiutė, kuri megzdavo pirštinės, megzdavo kojinės, į kurias įdėdavo galbūt keletą saldumynų, galbūt obolį geresnį, raudonesnį ir didesnį. Ir tai būdavo didžiulio dovana vaikam. Rasti iš ryto va, tą būtent kalėdų bobutės dovaną. Juk tai buvo mūsų vienų kitiems dovanojamos dovanos. Ir dabar žinau, kad yra tokia, nu, kaip ir šiek tiek, nu, va, tas grįžtam prie to, kad, na, kiti besikeisdami dovanom netgi pabrėžia, kad tai būtų tavo rankų darbo dovana. Etnologė patarė per šventes atsigręžti į šeimą, artimus žmones. Mes turėtume visų pirma atsigręžti į save ir sumažinti vartojimą. Nes kiek tam vienam žmogui reikia? Man atrodo, yra tradicijos svarbiau suvokti ir tas artimųjų ratas. Juk mes stalą galime nukrauti, nu, ne 12 patiekalų, 24, 36 ar dar kažkiek, tai bet jeigu tu prie to stalo sėdėsi vienas, ar tai yra šventė? Man atrodo, kad reiktų kreipti dėmesį į šeimą, į artimuosius ir buvimą kartu.